Mūsų šuo pirmą kartą taip gulėjo. Tai gulėk, gulėk. Pirmą kartą toks buvo gulėjimas per visą gyvenimą. Labas rytas nuo manęs ir mano pušų eterinio aliejaus dubenėlio. Taip, sugalvojau pakvepuoti garais ir galiu pasakyti, kad pirmas užuodimas pačių garų buvo tikrai neblogas. Tai atsakymo testo dar negavau, bet žinoma, kai gausiu, tai dar ir kartu pažiūrėsim. Juos, kad bus jau greičiau, nes man nebelaiko kantrybė. Iš tikrųjų, šiandien ryte net pasportavau, nes nujaučiuosi tai kaip ir gerai, bet va čia, va, kas vyksta, tai aš nesuprantu. Kol verda grikiai, žinoma, kas daugiau, galima atidaryti advento kalendorių. Ir čia yra krentanti žvaigždutė. Nu, labai gražu. Galim pabandyti spėti, kas bus rytoj. Aš tai manau, kad bus kažkoks va šitas candy cane. Nu, kažkas pailgo tikrai čia turi būti. Arba kokia nors fleita. Pažiūrėsim rytoj, ar mano spėjimai pasiteisino. Pusryčiai prie kompo, tai absoliučiai nieko naujo, kaip ir kiekvieną dieną. Grikiai, sviestas, maistinės mielės ir pakepinti riešutai. Sakė Šarūnas, kad atrodo labai skaniai, pažiūrėsim. Ir mačos laikas su desertuku. Ir kompas. Įkėliau į Math Instagramą quizą. Labai fainu, tai vat kartais būna penktadieniais, kad mes pasidalinam, aš pasidalinu kokiais nors interaktyviais stories, kur galima ir sužinot dalykų įvairių naujų apie sveikatą, grožį ar kažkokius tai ingredientus. Ir sužaisti dar quizę, paspėliot atsakymus. Tai va, ir dabar toliau dirbam ir geriam mačą. Šiandien ryte žiūrėjau Emilijos vlogmas, kur jinai kalbėjo apie tai, kodėl jai taip greit auga plaukai ir apie patį visą veganizmą. Ir kažkaip labai apsidžiaugiau, kad kažkas šneka apie tokius dalykus, kad ne šampūnai, ne visokie ten, nežinau, superiniai kažkokie stebuklingi papildai padės užsiauginti. Nu, gali padėti, jeigu trūksta tam tikro vitamino, kuris yra atsakingas už ląstelių regeneraciją ir už nagų, plaukų augimą ir taip toliau. Aš pati nevalgau mėsos, kartais paragauju, visko būna, bet niekada pati neperku ir nesigaminu, ką galima jau spręsti ir iš mano feritino kiekio kraujyje. Tikiuos, kad dabar jau jisai didesnis, aišku. Prisiminiau tokį dalyką, kaip kad ir mano reumatologė atsakė, kad mėsa sukelia uždegiminius procesus organizme. Labai jau kai virškinama ir kelia labai negerus dalykus pilve, aš jau seniai žinojau. Tik vis dar atsiranda tokių žmonių, kurie sako, nu bet taigi mes tam buvom pirmykščiai žmonės, taigi mūsų prigimtis yra valgyti mėsą, mes esam medžiotojai ir taip toliau. Nu, ne, tai buvo milijonus metų atgal ir mūsų organizmai evoliucionuoja, kaip ir viskas evoliucionuoja. Ir sakykit, ką norit, bet šiais laikais, šių laikų žmogui mėsa tikrai nėra būtina, nu tikrai nėra būtina, ypač jeigu tau jos natūraliai nesinori valgyti. Aš nuo vaikystės nemėgstu nei kotletų, visą laiką, jeigu būdavo išvirti cepelinai, tai aš išsimdavau tą cepelinų mėsą ir valgydavau tik tai bulvę. Nu, man tiesiog natūraliai kažkaip taip pat nepatinka ir norėjau aš Emilijai paantrinti, kad tikrai, nu, augalinė mityba yra jinai visa vertė ir aišku, kaip ir irgi minėjo, kad yra nedavalgymas ir žmonės pradeda maitintis veganiškai ir tada ten, nežinau, salatyčių kažkokių, ten vieną riekutę su avokadu suvalgo duonos ir ten kokio boliuką sugraužia, nu čia tipo veganinė mytyba. Nu ne, reikia visų pirma žinoti, aišku, ko tau gali trūkti iškart pradėjus nevalgyti mėsos ir daugiau valgyti tam tikrų dalykų, kad netrūktų vitaminų, nes automatiškai išėmus kotletą didelį iš savo raciono kasdien arba ten kažkiek kartų per savaitę norėsis jį kažkuo kitu papildyti, kas nebūtų nužudytas, nuskerstas gyvūnėlis, tai norėtųsi papildyti kažkuo kitu. Ir yra sakoma, kad reikia save apsupti teisingais ir gerai žmonėmis. Ir ką mes darom Instagram'e, prifollowinam tų žmonių, kurie mūsų neinspiruoja arba inspiruoja į blogąją pusę ir tie žmonės nėra visai savimi ir jie nėra
tikri ir tai paveikia labai mūsų smegenis. Tai aš noriu labai fainą rekomendaciją jums duoti, skirti, pasidalinti. Tai yra tokia mergina Sofija Esperanza, buvęs modelis. Jinai metė visą modelio karjerą prieš 2 metus, kadangi jau iš senesnių laikų yra vegan ir tada jau buvo vegan. Tiesiog jinai labai etiškai stiprus žmogus. Ir modelio karjera jai labai netiko jos įsitikinimams ir ta visa greitoji mada ir visas trešas, visas bullshitas, ką mes perkam, ką mes gaunam iš greitosios mados. Ir jinai, žodžiu, metė dėl šitos priežasties. Ir dabar, man atrodo, gyveno vos ne ten tokio kaip ir fermoje, yra vegan, dar sužino, kad serga celiakija. Tai dalinasi jinai vegan receptais, dalinasi savo gyvenimu, išsitrynusi yra savo visą seną feedą, kurį turėjo iki tada, kai metė modelio karjerą, žodžiu, pradėjo viską naujai ir dar turi savo YouTube kanalą. Tai man jinai tikrai labai inspiring asmenybė iš tos gerosios pusės, kur Instagramas turi ir gerų dalykų, kad tu gali sekti žmonės, kurie tave tikrai įkvepia ir yra tikri ir nekiša tau belioko į ekraną. Sėdžiu šitam savo kampelyje, žodžiu, ir pakalbėjau vakar apie tas svajones, kad reikia daryti tai, kas patinka ir išlaisvinti savo kūrybą, tai ieškau dabar nusipirkti drobę. Ir blema, kad jis brangios iš tikrųjų. Negalvojau, kad tokios, nes aš noriu labai didelės. Man reikia labai didelės. Siradau 1,20 m ant metro. Pakabinsim ant šitos sienos, tai reikia nesusimaut, nusipirkus drobę už 50 eurų ir kitas dalykas, ką žinot, tinka. Ir yra netgi apvalių drobių pirkti jau paruoštų, tai kas žiauri fainai, iš tikrųjų 90 cm skersmens, nu maždaug tiek, tokio vat dydžio. Nu, mano krepšelis, drobė, dažai. Ir teptukai 4. Nu, nežinau, jeigu reikės, dar nusipirksiu, dasipirksiu, bet gal užteks. Net neįsivaizduoju, nei ką aš tapysiu, nieko. Gavau žinutę, kad jau yra mano atsakymas COVID-o ir žinokit, man susuko pilvą. Mane išmušė karštis. Ir aš žiauriai bijau pasižiūrėti, žiauriai bijau. Drebulys net kratot. O dieve, aš dar prisijungiu prie e-sveikatos ir aš nerandu, kur man pasižiūrėti. Kur pasižiūrėti? Man yra teigiamas COVID. Aš labai nuoširdžiai tikėjau, kad ne, bet... O dieve, pras. Nu, aš nežinau, ta prasme, aš nežinau. Iš manęs juokiasi gyvenimas, nu juokiasi. Kaip matot, ponios ir ponai, visai tas gyvenimas nėra glamūriškas. Yra tokia realybė, kad aš valgau sriubą iš auga pakelio moliūgų. Nebeturim duonos, baigėsi į parduotuvę, nait negaliu, radau greikų trapučių su česnako dviem skilteliam, kaip sakiau. Ir dar į sriubą įvarysiu va tokio va. Šiaip aš niekada nevalgiau aštriai, iki kol nesuspažinau su ponu Šarūnu. Nu kaip, aš ne visą laiką renkuosi aštriai, bet apsiračiau, kokią galėčiau visur dėtis praktiškai. Tai dabar va tą sriubytę įvarau, daugiau prieskonių, kad būtų, daugiau skonio visokio. Ir, o, su šuns plauko, aštri sriuba, česnakai, kad greičiau atgauti tą visą skonio pojūtį. Ir kaimynas va rekomendavo, nes neseniai irgi sirgo korona, rekomendavo uostyt visokius eterinius aliejus, stiprius viską garint, kad greičiau atgauti tą kvapą. Tai ir dar tokia gera žinia, kad mano izoliacija baigsis pirmadienį, nėra jau taip blogai, nėra ir gerai, bet nėra taip blogai ir visai neglamūras, pažiūrėkite mane, visai neglamūras šiandien. Tai va, einu valgyti ir dirbti. Sriubą labai pasišildžiau nepakankamai, tai va parodysiu aš jums mūsų aštrių padažiukų skilti. Va, vienas toks, kitas toks, tokį turim, tokį, šitas dabar, kur dėjau, dar yra siračios. Ir dar turim va čia prie kukurūzų tokį killerį iš vis, kur Šarūnai parvežė. Iš Turkijos, man atrodo, kažkokį tenai nuovirą, žodžiu, labai aštrių pipirizerių. Tai kadangi buvo jum įdomu, kaip atrodo mano tas makijažo kampelis ir kokia yra mano makijažo kolekcija, tai aš dabar ją jums parodysiu.
Čia yra tas mano kampeliukas toksai. Ir visko nerodysiu, bet apie kiekvieno skyriaus geriausią produktą arba geriausius produktus galėsiu papasakoti. Tai manau, kad šiandien puikia diena, kaip tik tokiai apžvalgai. Šiaip šitas kampelis tai yra mano visas, bet va čia va, tai yra knygos, mano ir Šarūno, ir ten apačioje yra visokie žaidimai į stalą, paskui mano math, visokie rakandėliai, ir dar yra gelinio lakavimo, va ten dėžutė, nu tokie sudėti dalykai, kurių šiaip nesinori va čia dėti. Aš čia dažnai pasidedu dekoracijas kažkokias, tai vat kosmaišelis, man šiaip labai kokybiški yra kosmaišeliai. Jie yra specialaus tokio kirpimo formos, kuri yra labai prabangi ir tokių maišelių ne visi turi ir jisai yra labai kokybiškas. Čia baugą esu pasidėjus, keletą žvakių, čia mano geriausia draugė man šitas padovanojo, porą metų produktų dar turiu. Čia gėlė, šiaip šito man nepatinka gėlė, tai galvoju, kad jų reiks pakeisti kažkuo. Čia yra Essence naujienos, kurias dar reiks apžvelgti. Čia yra, blem, aš visai pamiršau, kad čia dar yra tušo blakstienų, irgi gavau kažkada iš Maybelline'o, tai vat turiu dar tiek tušo nepanaudotų. Reikės pasižiūrėti, kokie čia volume, full, nu žodžiu, labai faina šiaip pakavimas, tai vat pasirodo, kad dar tiek tušo turiu. Ir veidrodis, sveiki, šiaip nelabai aš šitą veidrodžio naudoju, man jis toks, nežinau, dekoracija. Juostelės iš juostinio fotiko, mes labai mėgstam su Šarūnu fotografuoti su juostiniu ir, nu tikrai, mums labai patinka. Ir tada čia makiažo kempinėlės random sudėtos, šudukas kažkoks. Čia yra saga nuo mano marškinių papildoma, reikės kitur pasidėti. Knygos, kaip ir sakiau, vat skaitau dabar šitą knygą, Išlaisvintas protas. Nukrito, bet nieko. Labai gera knyga, labai kol kas patinka ir reikės vat paskaityti. Čia yra speciali make-upo, beveik make-upo spintelė tokia. Va, čia dar turiu tokį labai gražų padėkliuką. Jisai yra iš mango medžio. Pasidėjau tiesiog šepetėlius. Dėžutę nuo piniginės laikau, nes man tokia visai faina. Bet yra toks dalykas su šita spintelė, kad šitas dalykas pasikelia. Ir yra veidrodis. Ir galima susidėti va visą savo bižuteriją. Ir ką tik tai norit čia dėti. Laikrodis sugedęs, kurį reikėtų taisyti. Bet jis man labai nebepatinka, nu, yra tos vietos, ką susidėti, viską čia galima susidėti. Tada, pirmas stalčius, čia yra vasarą nuo mano kasyčių tokie dalykėlį kasytėm papuošti. Čia laikau antakių savo dažymo priemonės. Čia yra visokie rakandukai, flomasteriai, užrašinės, tinės užrašinė, pieštukai, spalvinimo knyga mano, kurią labai mėgstu. Nu, žodžiu, tokių vat visokių čia reikaliukų ausinės. Tada prasideda make-upas. Čia laikau dėžutės, tenai yra kreminiai šešėliai. Radau savo šitą dalyką. Geras, aš galvojau, kad aš jį pamečiau. Ir ką tik radau, tai dėkui šitam video, kad aš jį radau. Čia yra mano akių pieštukai, akių tušai. Eyelineriai ir panašiai. Tai žinoma, geriausias akių tušas man yra šitas. Beje, šitie dantų dalykėliai, šepetėliai, man yra per dideli mano dantų tarpams, tai labai puikiai su jais susišukuoja antakiai. Jeigu kam įdomu, galėsiu parodyti universalo Elizabeth Arden kremą, su juo labai galima padaryti fainą šlapių akių efektą. Ir šiaip jisai toks labai labai universalus, visokiems sausiem plotelėm, tik kvapas jo, tai yra labai nekul, bet aš dabar neužuodžiu, tai ir nereikia. Tada nuostabus eyelineriai, turiu aš labai daug spalvų, yra šitie iš Isadoros, pažiūrėkit, koks gražus įpakavimas ir spalvos eyelinerių šitų, nerealios, aš turiu visas šešias spalvas. Jie vandenį atsparus, labai geri eyelineriai, tikrai. Žalia, pavyzdžiui, kalėdom, ruda ir vyšlinė dar kažkur turėtų būti. Labai nerealios šitie eyelineriai. Čia yra maskuoklių skirelis toksai. Čia aš dėdu antakių ir dar akių vat bazė. Čia yra mano lūpų pieštukai, čia yra mano fiksavimo pudros. Tai aišku, šita fiksavimo pudra yra, nu, pati geriausia, baiterį man nėlį yra. Mėgstamiausia lūpų pieštukai, tai yra
žinoma, kad Charlotte Tilbury ir šitas Lumene mano mėgstamiausias. Toliau kitas stalčius yra, čia yra highlighteriai, skaistalai ir kontūravimo priemonės. Skaistalai man dabar geriausiai turbūt šitie iš Meko. Glow Play Blush, man atrodo. Ir šitie iš Milk. Ar labai patinka šita kontūravimo priemonė iš Isadoros. Hoola bronzeris, žinoma, kad labai patinka. Highlighteris, šitas labai geras iš Isadoros kaip pieštukas. Ir šitas labai geras iš K3 highlighteris, jisai yra labai labai pigus, bet efektas tai yra kaip prabangaus highlighterio. Priemonė LA Girl, tekstūra yra kaip želė, bet jinai turi tokį parlamutrinį efektą, tai galima naudoti ir kaip šešėlius, ir kaip highlighterį, dabar gaila, kad nesimato, bet šiaip labai faina priemonė. Nu va, gal kažkas matysis, labai labai man patinka šitas daikčiukas. Tada yra makiažo pagrindai, čia yra šnyks. Čia yra tokie skiedikliai, kai reikia pasiskiesti makiažo pagrindą į tamsesnį. Mano mėgstamiausia, dabar visi žino, šitą Skin Paradise iš L'Oreal'io. Šita makiažo bazė mėgstamiausia, iš NYX, drekinanti, šiaip tikrai labai nuostabi, su niacinamidu dar sudėti. Man buržuo makiažo pagrindai šiaip tikrai yra nerealūs. Tai šitą labai mėgstu, 52 numeris mano. Ir dar labai patinka šitas, bet jisai dabar man gan tamsus. Tikrai labai patiko. Ir va dar vieną savo L'Oreal'io True Match turiu. Kita spalva beige cream. Palečių stalčiukas. Tai turiu čia visko nuo ryškiausių iki neryškiausių spalvų. Šita Nyxo pati ryškiausia paletė. Rudas atspalvis, oranžiniai, kreminiai. Labai faina. Čia mano tokia normalesnė pirmoji šešėlių paletė. Čia vien tik Make Up Forever šešėliai. Kontūravimo paletė iš Nyxo turbūt pati geriausia, nuostabiausia. Čia mano visi lūpdažiai, ką aš turiu. Neseniai labai daug atsirinkau, kolegiam kažką nuvežiau, kažką išmečiau, kur labai tikrai jau ten susenė. Tai iš esmės viskas, kas čia yra, man labai labai patinka. Labai mėgstu šituos Rouge Edition iš Bourjois lūpdažius kreminius matinius. Šitie labai patinka iš Art Deco, labai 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 tikrai geri. Victoria's Secret visgesiai, tai aišku, kitaip ir negali būt. Šitos išnyks naujienos, XXL lingerie, tikrai labai labai man patinka. Labai geros spalvos, tik reikia turbūt su jom būt kiek drąsesniam žmogui, kad dažytis. Nes, nu jos tokios gan intensyvios yra, tikrai ir tamsesnės, ir ryškios, tai ne visiems patinka. Šitie yra nerealūs iš Bourjois, raudonos, kokia graži man kalėdinė spalva, rožinis, vasarai. Labai, aš įsivaizduoju, labai labai lengvą veidą, labai labai lengvai padažyti ir šitą rožinę spalvą. Štai šią turėtų atrodyti nuostabiai, dar ant skruostų šiek tiek jos uždėjus. Labai mėgstu šituos Isadoros lūpų balzamus su spalva. Labai gerai drekina, labai nuostabios spalvos. Paskutinis stalčius, tai toksai čia random, prancūzų mano knyga, nes mokiausi prancūzų visai ne per seniausiai. Sveikatos mano, o pirmosios pagalbos sveikatos žinių atestatas. Tai va, pamatėt mano šito kambario kampelį, kuriame aš laikau visą makijažą. Ir turbūt jau netrukus šitam kambariai prasidės ir mano tapimas. Nes nusipirkau aš tą drobę, nusipirkau kelis teptukus ir nusipirkau dažus. Tik pamiršau blemba nusipirkti dalyką, kuriam galėčiau dažus maišyti. Tai arba reikės lėkštę paukoti, arba dar spėsiu nusipirkti, kai kol gausiu. Ir vat labai gerai yra pasakyti dalyką garsiai. Ir daugeliu žmonių tada tikrai pradedi daryti tai, ką nori. Nes yra sarmata šnekėti tą patį per tą patį. Tai kadangi ta drobė mano buvo jau tikrai senų svajonė, ačiū Dievui, jūsų dėka galima sakyti, nu ir išsipildė. Nu, aišku, reikia neprisišnekėti, nes reikės dar ir nutapyti. Tai va, o dabar yra kiek čia tų valandų? Dabar yra 6:30 vakaro ir šiandien rodys krepšinį, bus krepšinio vakaras. Dar tokia man visai gera naujiena yra ta, kad aš dabar praktikuoju eterinio aliejų uostymą, nes aš galiu literaliai prikišti kažką į nosies vidurį, aš nieko neužuodžiu. Taip pat pabandžiau apelsinų savo aitriųjų aliejuką. Ir nu yra, aš užuodžiu jo kvapą, užuodžiu, ne taip intensyviai, bet nu tikrai jaučiu ir man toksai, o Dieve atrodo, kaip gera yra užuosti. Pabandykim pauostyt kavą, nes šiandien ryte ir vakar jokios kavos nieko neužuodžiau.
kaip stebuklas koksai, nublema, jau šiek tiek užuodžiu netgi kavą. Nu, yra visiškai glamūras, kaip aš sakau, žiūrėkit, karšti sumuštiniai, net su kečupu ir dar sūrio va uždėsiu, nu, penktadienio vakarienė, tai jau visiškai užskaityta. Vieną dieną krevetės, o kitą dieną va, batonezai. Paprastų žmonių džiaugsmai. Taip. Mano diena jau baigėsi, einu miegot, ilsėtis ir susitiksim rytoj. Iki.